Penktadienį po pietų į Alytaus verslo konsultacinio centro konferencijų salę žiniasklaida pakvietė buvęs Alytaus vyriausiasis architektas Arūnas Grigaitis. Neformalioje aplinkoje pasikalbėti apie nebaigtus darbus Alytaus miesto savivaldybės administracijoje ir tikrasias darbo palikimo priežastis. Išėjimo iš savivaldybės priežastis yra bendru sutarimu, kaip išmokant valstybės tarnautojo kompensaciją už ištarnautą valstybei laiką. O reali priežastis yra, kaip administracijos direktorius įvardino, nesutarimai daugeliu klausimų. Tai jis tik tai tų klausimų neįvardino, bet visi klausimai esminiai yra nesutarimai ir nesusikalbėjimai dėl miesto vystymo, planavimo ir organizavimo krypčių, strategijos ir viso pačio suvokimo, kaip tai turėtų būti. O tas, net nežinau, kaip čia pavadinti, gal tai nebuvo skandalas, bet visas tas bendrojo plano pagrindinis klausimas, tai jau buvo paskutinis lašas, kur savivaldybės merui matyt baigėsi kantrybė. Ir tai buvo pretekstas tą pasirašyti bendrą sutarimą. Kai atėjau dirbti, bendro plano korektūra jau buvo prasidėjusi. Buvo jau tarybos nutarimas vykdyti koregavimą ir buvo jau uždaviniai ir tikslai nustatyti. Mano manimu, reikėtų daryti ne koregavimą bendrojo plano, o naują keitimą ir iš esmės peržiūrėti visą miesto planavimą ir visą būsimą struktūrą. Tai to tikrai nespėjau padaryti. Antras punktas, ko nespėjau padaryti, bet kur dar toliu didelių vilčių, kad galbūt pavyks tą padaryti ir nebūtinai man, tai yra atsukti miestą į Nemuną. Labai mažai, aš nesiorientuoju į Lietuvą. Labai mažai Europoje yra miestų ant tokio dydžio upių kaip Nemunas, kuriuose nebūtų miesto upės uosto. Ir manau, kad būtų labai tikslinga ir labai protinga. Tai šito tiesiog fiziškai nespėjau padaryti ir net nežinau, ar galėčiau tą padaryti, nes tą padaryti reikia bendro sutarimo ir miesto architekto ir savivaldybės administracijos vadovybės. Gerbiamas direktoriau, vis tik kodėl šiandien vyriausiojo architekto pozicijoje yra kitas asmuo, o ne buvęs Arūnas Grigaitis? Tai priežasčių iš tikrųjų yra labai daug. Viena iš priežasčių, kad Arūnas buvo pakviestas dirbti laikinai, praėjo apie 2,5 metų nuo jo atėjimo, tai laiko tarpas tikrai nemažas ir tiesiog dėl architekto darbo, lūkesčių ir darbų atlikimo. Na, jis nepateisino lūkesčių, taip suprantu? Taip, darbai stojo, nevyko, strigo, tai ir Rotušės aikštės architektūrinis konkursas, Dainų slėnis, miesto sodas, užlipimas ant pėsčiųjų tilto, pėsčiųjų takai ir dar daug visokių darbų, kur tikrai nepajudėjo iš vietos. Na, naujieji architektai, kokius lūkesčius keliate ir kokius darbus formuojate artimiausiam metui? Tai lūkesčiai keliami taip pat dideli, o darbai jau mano išvardinti ir dar visokių daug kitų darbų, nes reikia užbaigti ir bendrojo plano tvirtinimo procedūras ir kiti darbai. Tik vieną dalyką supratau, kad, kaip sakė Vilniaus buvęs miesto architektas Mindaugas Pakalnis, kad mieste kažkas gero įvyktų, turi būti labai geras susitarimas miesto architekto ir miesto mero. Ir jie turi nesikeisti ar kaip? Ne, jie neturi nesikeisti, bet tam, kad kažką pasiekti, tai bent jau tą kadenciją turėtų būti, kad uždėti metmenis ir parengti paruošiamuosius darbus ir kažką pradėti vystyti, tai turi bent vieną kadenciją būti nemažiau. Bendro, gero sutarimo ir gero darbo, nes mašina didelė,